Taigi, brangus krepšinio aistruoliai, mes Švyturio arenoje, kurioje netrukus prasidės Karaliaus Mindaugo taurės kartu su Citadele. Rungtynės dėl trečiosios vietos, Lietkabelis, Klaipėdos, Neptūnas. 15 kamuolių panevėžiečiai tose rungtynėse atkovojo polime pakartotiniai šansais rinko masę taškų. Andre Williamsonas, Simas Galdikas starto penkete, tačiau klaipėdiečiai kol kas neranda jokių priešnodžių varžovų atakoms. Ir čia Vytenis Lipkevičius atsako taiklių tolimų metimų. 5 sekundės lieka Neptūno atakoje, Osvaldas Olisevičius iš 3 taškų zonos, taiklus metimas. Na, nebe reikalo Osvaldo Olisevičio akcentavau, tai yra... Turint omeny, kad Latvijai tikrai garsėja snaiperiais ir jeigu Puksiukui priklauso rekordas, tai yra žvėriška, o čia žvėriška ataka organizuoja. Ar pilnos laimės? Taip. Čia Jonavičius turi progą metimui ir dar ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Na, yra tokia lietuviška linija. Sajaus akistata su Galdiku, dviejų tvirtų vyrų kova, na ir puikus, puikus judesiai, kuriuos rodo. Sąlyginai žemas, kaip vidurio puolėjas. O Gailius. Sajus čia turės. O! Sajui. Sajus dar kartą po krepšiu, iškiša kamuolį štai čia. Labai gražiai paleido šį metimą ir 7 taiklus Neptūno tritaškis, pirmas antrame kėlinuke jau tik prasidėjus paskutinį minutį, o Gailius panašu jo šį kartą ir panašiai kaip matėme ir vakar. Ir čia atmestas kamuolys Sedekerskis, šis iš 3 taškų zonos, Klaipėdos Neptūno komanda padaro puikią įžangą. Zoninė Neptūno gynyba keičiasi dengiamaisiais, dabar Olisevičius prie Valinsko, dar vienas tritaškis metimas ir vėl tik vienas taškas. Normantas, pražanga ir įskaityti šie taškai. Ir 19-3. Gynyboje ir Margirio Normanto staigus, greitis. Dar vienas perimtas dabar jau kamuolys, Dimša iš viršaus. Ir Lietkabelis. Kabelis, garsiai per visą. Oi, oi, oi. 20 taškų skirtumų. Ir gal ir daugiau. 21. Būtų. O čia mažai kas Sedekerskis svarbus. Taiklus. Ir savo gynyboj neapdairumas kovojant dėl kamulio ir visos tos pasangos nueina per nieką. Ir Tadas Sedekerskis. Dar vienas tritaškis. Simas Galdikas pasirodė aikštelėje, bet Dimša atakuoja Tadas Sedekerskis ir Sedekerskis sako... O Šakičiaus perdavimas per visą aikštę. Jūsų lyrinis kurato epizodas ir vėl. Finalinį ketvirtą. Taip, 90 sekundžių vilties dar Klaipėdos Neptūnui, bet Čelko Šakičius sako, ne vilties. 84-73, dvi ženklių skirtumų, Panevėžio Lietkabelis švenčia pergalę dvikovoje dėl bronzos ir čia džiūgaujantys Lietkabelio krepšininkai ir Panevėžio Lietkabelis čia švenčia bronzą.